Lietuvos generaliniam prokurorui nurodžius, kad Jungtinės Amerikos valstijos priėmė ekstradicijos prašymą dėl buvusios teisėjos Neringos Venskienės, Laisvo laikraščio portale publikuotas buvusios Seimo narės laiškas, kuriuo ji prašo paukoti lėšų. Laiškiai pabrėžė, kad pedofilijos byla taip ir liko neištirta. Venskienė nesigaili nieko, kas įvyko, nes nurodo gelbėjusi brolio vaiką. Jai pareikšti įtarimai pagal 12 baudžiamojo kodekso straipsnių. Sveiki! Ekstra žiniose svarbiausi dienos įvykiai. Kaune pagerbti karo savanoriai baigiantys pirmąjį tarnybos etapą. Jie atvirauja, jog tarnyba priverčia įsiugdyti valią bei persvarstyti savo vertybės, tačiau tenka sulaukti ir netikėtų iššūkių, bei radikaliai pakeisti įprastą gyvenimo ritmą. Kaip žmogus ateina tarnauti, jis tiesiog savo laiką, kaip ir sakiau, atiduoda tėvynį kažkokiem aukštesniem tikslam. Ir jisai stengiasi ne dėl savęs, bet dėl kitų gerovės. Jis tiesiog nori tapti geresniu, išsiugdyti save. Iš pradžių šokę buvo pas menų. Kariškai iškart disciplina, pas mene nebuvo. Čia dabar jūs nauji, viskas iš karto taip, kaip turi būti. Nežiūri, ar tu ten pirmą dieną ar antrą. Patinka, kažkai. Dabar patinka. Dalis vilniečių piktnaudžiauja A juosta. Nors dauguma vilniečių nevažinėja viešajam transportui skirtomis juostomis, tačiau reguliarių reidų metu policijai vis dar tenka prikirpti sparnus kelių ereliams. Kodėl važiuot maršrutinį transportą juostą pirmą? Aš trikau į tą pusę, galvau, kad čia kamštis prieš tai susidarė. Nežinau, ar avarija buvo ar kas. Iš tikrųjų. Šiaip nevažinėjo. Tos A juostos, tos viešajam transportui skirtos juostos atsirado ne šypsau, jos atsirado siekiant pagerinti eismą viešajam transportui. A raidė paženklinta kelio dalimi, bereikalo važinėjantys gyventojai ne tik sukelia chaosą miesto spūstyse, bet ir stabdo troleibusų bei autobusų eismą. Transporto srautus stebintys ekspertai vardija ir kitus veiksnius, apsunkinančius judėjimą sostinėje. Autobusai pro tą vietą, kur Merkės gatvė važiuodami, jie galvodavo ten 5, 7, 12 minučių ir daugiau, o jau spalio mėnesį, kai policija reguliariai stebėdavo eismą. Juostose tai vėlavimų sumažėjo 2 gubai. Naujienos iš mokslo pasaulio. Didžiausios pasaulyje dalelių fizikos laboratorijos paroda atkeliavo į Kauną. Vienu svarbiausių mokslo srityje laikomų eksperimentų atskleistos fizikos paslaptys, iš ko sudarytos aplink mus esančios medžiagos bei žmogaus kūnas. Mokslininkai sako, jog šis atradimas gali sukelti perversmą mokyklose, mokant fizikos. Mes sukursim tam tikrą aplinką, tai būtų mokslo populiarinimo tinklas. Jeigu dar konkrečiau kalbant, tai mes steigsim 10 mokslo populiarinimo centrų moksleiviams ir kaip jūs jau girdėjote, Kaune mes planuojame įsteigti mokslo ir inovacijų centrą. Mažo to, visos mokyklos, pradedant nuo 1 klasės iki 8 klasės, bus aprūpintos laboratorinė įranga. Sukanka 46 metai, kai Lietuvoje pradėtos vidaus organų transplantacijos. 1970 metų vasario 18-ąją atliktas pirmasis inksto persodinimas. Per 46 metus Lietuvoje viso atliktos 1227 inkstų transplantacijos. Šiuo metu Lietuvoje inksto persodinimo laukia 172 recipientai. Didžiosios Britanijos specialistai yra suskaičiavę ekonominę transplantacijos naudą. Ji yra akivaizdi, vieno paciento 1 metų po inksto persodinimo medicininė priežiūra kainuoja 6 kartus mažiau nei 1 metų dializės procedūros. Toliau laidoje sporto naujienos. Kauno Žalgiris jau dėlioja paskutinius štrichus prieš penktadienį startuosiantį Karaliaus Mindaugo taurės turnyrą. Nebejojama, jog stipriausios Lietuvos krepšinio komandos aikštelėje turės savo kozirius ir žūtbūt sieks pirmosios gauti Karaliaus Mindaugo taurę. Visgi žalgiriečių, kuriems šį sezoną sekasi prasčiau nei tikėtasi strategas, turi tik vieną tikslą – parsivežti trofėjų į namus. Tai yra toks formatas, kaip, žinote, labai daug surprizų jame atsitinka visą laiką įvairiose valstybėse. Ir manau, kad svarbiausia yra važiuoti į tą turnyrą, gyventi vieną dieną ir, kaip sakant, gerbti kiekvieną varžovą maksimum ir bandyti, kaip sakant, kuo greičiau sutvarkyti reikalus. Vienas sezono titulų ir, kaip sakant, važiuojam bandyti jį iškovoti. Turbūt nenustebinau su atsakymu. Vilniaus knygų mugė skelbia pavojų. Lietuvoje mažėja knygas skaitančių žmonių.
Didžiausio Lietuvoje literatūrai skirto renginio autoriai tvirtina, jog šalies bibliotekų leidiniai pasenę ir neįdomus. Mes esame pripratę prie visų medijų ir mums yra labai smagu ir norisi, kad judėtų ir ta informacija būtų greitai pateikiama. Mes tampame greito vartojimo žmonėmis, tiek informacijos, tiek maisto, tiek gyvenimo būdų ir taip toliau, ir taip toliau. O knyga yra ne tokia. Tai yra visai kitaip praleidžiamas laikas. Ir turbūt ne tiek daug adrenalino. Sostinės knygų mugėje šiemet turi misiją atkreipti visuomenės dėmesį interaktyvę parodą, kurioje didelis dėmesys skiriamas gyvai muzikai ir personažams. Na ir pabaigoje, kaip įprasta, dar trumpai apie rytojaus paskutinės darbo dienos orus. Rytoj šalyje prognozuojamas nedidelis debesuotumas. Penktadienio naktį palis. Vyraus artima nuliui temperatūra. Įdienojus debesys nesisklaidys. Lietų keis sniegas. Termometrai didžiuosiuose miestuose rodys 2-3 laipsnių šilumos. Tiek naujienų šiandien ekstra žiniose. Ačiū, kad žiūrite ir iki rytojaus.